Žemė yra apvali. Ji nuolatos sukasi apie savo ašį ir skrieja aplink Saulę. Žemės ašis yra šiek tiek pasvirusi, tad jos spinduliai stipriau iššildo ir apšviečia tai šiaurės, tai pietų pusrutulį. Kaip tik dėl šio judėjimo būna metų laikai. Kai link Saulės yra labiau pasviręs šiaurės pusrutulis, jame esančios šalys, tarp jų ir Lietuva, būna ilgiau apšviestos. Diena tampa ilgesnė, Saulės spinduliai krenta stačiau, vadinasi, būna šilčiau. Prasideda vasara. Pietų pusrutulyje tuo metu būna žiema. Taigi tuo metu, kai pas mus būna vasara, Australijoje arba Pietų Amerikoje būna žiema. Kai link Saulės yra labiau pasviręs pietų pusrutulis, Saulė mūsų šalyje šviečia trumpiau. Prasideda žiema. O pietų pusrutulyje vasara. Vasaros ir žiemos kaita vyksta palengva. Nuo žiemos į vasarą einame per pavasarį, o nuo vasaros į žiemą per rudenį. Kai šiaurės pusrutulyje būna ruduo, tai pietiniame pusrutulyje pavasaris ir atvirkščiai.